Sveiki, bičiulė. Ir kaip žadėjo, išleidžiam tokį filmuko apie dar vieną pakankamai įdomų masalą, netgi nepakankamai, bet be galo gerai žinomo žvėjų pasaulį. Tai yra ZipBait Khamsin. Ir kaip jau tikriau žinot, turbūt viskas prasidėjo iš tikrųjų nuo 70-ką modelio DR. Atsiprašau, kažko užvilka. Nuo 70-ką DR, būtent Deep Running versijos, kuris iš tikrųjų užsitarnavo didžiulį žmonių simpatijas. Iš tikrųjų tai pakankamai įdomus wobbleris yra. Tai nėra tipiant, sakykime, kaip mes įpratę esam, kad jau be galo daug besisklaidant iš šons nuotvičinimą wobbleriuks. Tai iš tikrųjų yra, kaip matot, ir savo formą, truputėlį kitokį. Truputėlį galbūt kažkas primen į juzurį hardcore. Ir iš tikrųjų wobbleriuks yra pakankamai užsispyrė savo priekin dalim, todėl kai jūs bet koks patvičiniams yra, jisai iš karto nusukinė į šons, tą pasiekoj gauna su pakankamai trumpus labai smūgiukai tokie ir jisai beveik ant vietos gali sukioti į šons ir aišku išlaikyti ilgo laiko diapazonį. Ir galbūt pašnekėkime aplamai, kas įeina į būtent Khamsino šeimą. Tai iš tikrųjų pradėkime nuo pačią mažąją, tai yra Khamsins Juniors, GR rašas. Tai tikrai nedidelis wobbleriuks, bet taipogi labai neblogai pasiteisinęs daugelį žvejybų, ypatingai ešerių. Tai yra 50 mm ilgė, 4,5 cm svorė, su būtent tą pat magnetinį balansavimą sistemą, kuri užmetinėti padeda nuo smūgė. Jinai čia jau surankti grausi gal tokią svorę ir net mes. Ir paskui magnets priliom, sakykime, kai jau jūs užvedinėjat ir taip laikas. Taigi, tai yra Khamsins Juniors, tai yra Khamsins DR, giliau nerins, yra tas pats 70 mm ir 9,5 gramų Khamsins SRs. Ir aišku, šių metų vesų laukti naujien, tai yra Khamsins 105, kuria yra 28,5 gramą, jeigu neklystų, svoris. Tai iš tikrųjų šitas jau geras karusiuks, kaip sakyt, plakiuks. Tai iš tikrųjų vasarą da tik tai pasimė, tai kažkas stebuklingai su juo nepagavo, kelio švaikelas. Bet labai jau karšta vasar buvo, tai nu, realiai net nežvejojo. Tai dabar laukiu iš tikrųjų atšalimą. Vat ir šiandien dar sėdžiu, iš tikrųjų 18 laipsnių vandens temperatūrų, tai čia lydekom nėra dar kas veikti. Pasigauna, aišku, dienos būn tikrai neblogos, kai visi esint su ir saulė ir toks pakankamai štiliuks, tai čia pakankamai tragedijai. Taigi, galbūt apie mažai galbūt pasakyčia taip. Iš tikrųjų ešeriaujas, tikrai gerai ešeriaujas, pakankamai smulkis tokias smugelės, net nesustodams, tai jisai ten tok vašiai taip chaotiškai žaizdams. Tikrai vilioj pakankamai ešer gerai, aišku įlėk ir vieną kitą lydekėlę, bet lydek čia jau ne ją ta stiprioji pusė. Nežino kaip upėtakiam būtų, galbūt kas bandė, atsišauksit, pasakysit. Srovė pakankamai neblogį laiką, galbūt ir einas pritaikyt. Žodžiu, spalvų taipogi yra nemažai, kažkokių nusiskundimo niekad nėra buvę, kabliukai kaip zibaitinė yra plon, be galo aštrus, kartais ten keis, nieko nepadarys, plonums tas ir aštrums reikalau jaukų.
Ir, sakykime, tikrai labai populiari serija yra Khamsin 70 ir DR ir būtent SR's. SR'o tai tikrai labai daug kas, kaip matot, ir pas man kabliukai sudėti, tai yra ir šlakiautojai, ir lašišautojai. Visi naudoja tikrai labai populiars modelis, turintis daug spalvų, kaip ir šitas DR's. Aš asmeniškai su DR labai nemažai gaudės, čia mano galbūt viena ir iš pradžių voblerių tematikui buvo, kai jau giliau pradėjau kapstyti būtent šitas modelis, tai tikrai atnešęs daugybę nuostabių laimikių ir tikrai ištraukęs ne vieno žvejybo, kai atrodo jau niekas nebepadėt. Kaip minėjo, ją pats stiprioji pusė būtent yra, kad jūs trumpais labai patempimas, jūs gaunat labai iš šonus nuims, jisai nėra toks, kad šukinėtų labai stiprė, tikrai ne, bet jisai bet kokį stuktelėjimą atsišau ir iš karto nuvaidinėjai iš šono. Tai iš tikrųjų, kaip jau sakiau, kažkokie ypač specifinės vietos prie kažkokių galbūt nežino, kelminų, medinų, krūminų, kažkokia šlaitelė, žolais, kuokšta, kur jums reikia tikrai vobleriuką užlaikyti. Jūs su šituo būtent labai gerai timt, jisai pašokinėja, jūs ten gal 30 cm tik tai valate sutraukėt. Ir vėl timt, ir vėl jisai iš šons, ir labai ilgo laiko tarpo jūs galite išlaikyti būtent tam pačiam diapazonį. Matomumą žovės. Todėl, nu, sako, šitas modeliuks pas man, tai pačių pačiausios, gražiausios, tik gražiausi atsiliepimai. Su šito žiemo dar pagaudo pakankamai nemažai su tuo modeliu, todėl kad, nu, iki sezono pabaigos ten vasarė mėnesė, todėl kad pas man tokių nėra vandenų kažkokių plačių, tai aš dažnai upėj žvejoju, ten mušoj, kruojoj pasai, tai būtent tokie va modeliukai, kurie gėlį neri, tikrai gelbėjai tokios situacijos. Plus visi modeliai yra tylus, tas argi labai svarbu, jeigu jūs šaltuoju metų sezonu žvejojat, tas atsilė pergi labai teigiamai, todėl turėkite meni, kad nebūtinai visa turi būti, sakykime, garsą kapsulės. Be garsą kapsulių, ypatingai šaltuoju metų laik, tikrai dažnu atveju būn vobleri pranašėsi. Apie dydžiai, kaip jau sakiau, darbs nesveiks, tiesiog nesveiks, kabliai labai stiprų sudėti, tikrai atlaikios bet kokį monstro, labai gerai metas, todėl kad yra masalas iš principo 10,5 cm tik tai, 105 mm, o svors yra 28,5 gramą, tai iš tikrųjų pats pagalvokit labai trumpam kūnį sukoncentruot svorę masę. Tai iš tikrųjų švelp kaip turpė, vat castingu aš kai gaudo vobleris, nu tai vienas malonums yra tiesiog išriešą mestelį ir jau ten žiūrėk, kad nenušvelptų kur nors į medžius ar dar kur. Tai žodžiu, metims tikrai be galo gers ir identiškai, būtent savo mažiesiam broliam, sakykim, senesniem, bet mažesniem. Tai argi bet koks timtelėms iš karto iš šonusai neturi tikrai argi tipinių, sakykime, kad ir tų pačių ten kokių orbitų, kad jūs stuktelėt, jisai ten didžiulis, galit glaisis padaryti, bet aišku, galit jis sutempi kažkiek nedaug, kad jisai tik pasiverstų, bet šitas tikrai jisai, va, būtent teta specifika ir yra labai stukiojas iš šons. Ir tą pasieko, iš tikrųjų, aš mano bus tikrai argi labai stepars modelis, todėl kad iš principo pas mum yra arba vadinam raulinginė, kur jūs patempėt, va truputėlį, pasakyčiau, kaip ZipBait ZBL heavy duty 15 cm, tai būtent aš su juo taip ir gal, tokiais trumpais, va vienas ritelis apsukims, tai kaip sako, trys pasivartimai ir va toks gražas ir gaunas tas raulingiuks. O visa kita, nu, iš tikrųjų, šiaip savo. Nu, kiti visi iš tikrųjų labai stipriai agresyviai darbuojant yra.
Tai va, bičiulė, sens pamirš masals yra, bet tikrai rekomenduoju, pasidairykit šitą modeliuką, tikrai atrasit nuostabs dalyks, o aš viso informacijo, kiek gramų, kiek nerima yra, visko parašys, būtent po video, kad jums būtų lengviau susigaudyti. Tai va, šiandien padariau tokį trumpą filmuko, kad jums netrukdyt baisi savaitgalę ir žodžiu, iki sekančių susitikimų, iki.